Lukiškių Madona. Lipu stačiais laiptais į buvusio vienuolyno rūsį. Pilvoti akmenys braunasi iš baltų sienų glėbio. Kriptos tuščios, čia muziejus. Skliautuotoj salėj Lukiškių Madona. Ant dviejų liepos lentų grubiai ištašytų. Smilkyta, šveista ir prausta švestu vandeniu. Ji gražindavo regą, gydė nuo kaltūno, nuomarių, dieblių, kuršnemylystės. Dabar nugremžta restauratorių, sluoksnis po sluoksnio, išnarstyta, net keli jos buvę atvaizdai. Katras išliko stebuklingas, kuris apšviestų mano protą, atvilgytų sudiržusią širdį, pabudintų džiausmą. Bet čia paprasta moteriškė, pavargusi nuo svetimo skausmų, nuo maldų, nuo maldavimų, jau save išdalinusi. Kam tripdau jos ramybę? Ko spoksau į rusvas jos akis, lyg tikėčiau stebuklo? Jis tavyje.